griežtumų garsėjęs krepšinio treneris procesas taip papurti pirštą, kad aš suprantu, jo komitete atsakomybė ir disciplina, manau, nemažesnė negu partija. Pone Pačiesa, norėtų reaguoti. Ačiū, bet kai vat, meras kaip ir iš savo varpinės gražiai šneka, bet kai nesigauna susitart, tai ir skyla socialdemų partija, ne? Nes socialdemokratai ar ten dar kažkokie atskyla, nes kai yra daug lyderių ir nesugebi argumentuotai logiškai susitarti politinėje plotmėje, idėjinėje plotmėje, tai prasideda lyderių kova, emocinė, ambicinė, ir pačios ir tas pats. Konservatoriai bijo, daug lyderių socdemai bijo, kad būtų vienoje vietoje daug lyderių, nes iš tikrųjų daug, labai sunku susitart, nes reikia tartis argumentais ir idėjiškai. O tada lieka, sakau, dauguma ir ambicijos, nes aš tai pasakiau, taip turi būti. Ir čia yra kelias į niekur, nes ant vieno lyderio tada sąrašus formuoja vienas lyderis, tiek pas socdemus, tiek pas konservatorius, du, trys žmonės, visas sąrašas formuoja. Mes su komitetu yra balsavimas, visur kas kaip labai svarbu. Visur yra balsavimas, yra balsavimas. Atskilo, tai manau, kad mes išsivalėme ir dabar leidžiame. Ne, bet replika tik tai tai, kad ne visur, kaip jūs sakote, klausykit, aš pradau lyderį Alytuje. Už ką man balsuoti? Nenoriu už jį vieną partiją. Jam negalima kandidatuoti, jam negalima finansuotis, nes nėra valstybinio finansavimo. Ką jam daryti? Pastatom žmonės prie sienos, arba neikit balsuoti, arba balsuokit už mane. Tai va čia yra toks partinė platforma, kur bandome suvaldyti. Greito atsakymo į jūsų klausimus aš neturiu.